norėčiau tiesiog atmušti tuos argumentus Šimonytės, kur jinai pasakoja, kad čia mes ne prie ko. Visų pirma, Foxpėjaus, kaip aš jau minėjau, Foxpėjaus pratesimai sutarčių ėjo per ją. Toliau, kada buvo Navickas buvo padavęs valstybę į teismą, kada jam neleido ten statyti to, ko jisai nori šituose oro uoste. Ir kai atėjo konservatoriai, oro uostas su nauju vadovu sudarė taikos sutartį. Iš karto buvo duotas nurodymas ir pradėjo pildytis Navickų norai. Ir tie pinigai atėjo labai greitai, aš kreipiausi į Berods Eika, kuris statė šitą pastatą, sakau, iš kokius pinigus jūs statėt, ar už savo, ar jūs čia finansavot, ar jūs čia dovanojot. Jie pasakė, ne, viską užsakovas mokėjo. Iš kokių, jie lygiai taip pat čia įtrauktas į šitą istoriją ir dargis yra jaunasis. Todėl, kad jie privalo pagal įstatymus žiūrėti, kokius pinigus jie kiša į plytas. Čia yra tas pats pinigų plovimo prevencijos įstatymas. Jie privalo šitą daryti, ar jie šitą darė? Jeigu čia jie padavė visą informaciją į teisėsaugą, tai gerai, bet jeigu neperdavė, tai ten turėtų būti dar vienas įtariamasis. Dabar aš tiesiog perbėgsiu, mes visą laiką kalbam apie Trinkūnus. Ir čia reikėtų nepamiršti, kad vat, virš šitos istorijos yra dvigubas stogas. Tai yra ir liberalų, ir konservatorių. Tai aš tiesiog vieną po kitos, aš pereisiu per kelias iliustracijas, tiesiog priminsiu, ką mes jau esame nekartą aiškinę apie šitą istoriją. Jau tiesiog nusibodo pasakoti šitą istoriją, nugalų galėję kažkokiam kratom pasim. Tai pirma, čia nuo ko prasidėjo tie tyrimai? Kaip iš viso paaiškėjo? Aš gavau laišką žmogaus su informacija apie šitą Litlabą ir ten buvo schema, kurioje parodyta, kas kokią funkciją atlieka šitame visame reikale. Ir ten vat, pirmą iliustraciją mes galim išmesti į ekraną. Ir va tokia iliustracija, kad greta visko yra dar ir Trinkūnaitės sesuo viena figūruoja. Dar Navicko brolis Rokas Navickas figūruoja šitoje schemoje. Jeva Trinkūnaitė ir Vilius Žydelis kaip nusikalstamosios dalies visos šitos, vienas iš organizatorių. Dabar žiūrime mūsų šitasgi iliustracijas toliau. Navickų Trinkūnų ta schema. Kaip ten čia jūs matote tą Aisaną. Kurio didžioji dalis dabar, kaip aš suprantu, arba mėgino pabėgti, čia yra pagrindinė plovykla, tais Aisan. Labai ilgai nerado, mes rodėm šitą nuotraukėlę, ilgai nerado jos. Toliau mes, va čia jau mes matome Trinkūnai, tai ir Žydelį viršuje vienas prie kito. Bet greta yra dar viena įmonė, tai yra, jie sudarė dar vieną tokį konglomeratą, kur jau ir Mindaugas Navickas yra. Tai dabar žiūrim toliau šitasgi sutartis, ten tos trumpam įmeskite tas sutartis. Va čia yra viena iš sutarčių, jau po pratesimo, kaip kyla Foxpėjaus ten tie įkainiai. Bet čia netiek svarbu šitai visai schemai parodyti. Žiūrim toliau. Kita mūsų iliustracija. Va, čia mes matome, būtent čia pasirodo, nu, tokie žmonės, kurie labai svarbus šitai nusikalstamai. Trinkūnai su nusikaltėliu pasauliu bendrauja ne pirmą kartą. Trinkūnas, kuris yra vienas pagrindinių asmenų šitoje istorijoje, Trinkūnaitė, jo dukra, jisai dabar nusiplavinėja, sako, aš nesakiau, tu neik draugauti su Žydeliu. Jisai draugavo su 90-ieji, jisai draugavo su ABSV, su Petriku, su visa šita mašina. Ir labai tikėti, aš neneikčiau. Ir naujos istorijos lindo, per kai pradėjo lysti ten tie Panama Paperiai ir visokie kitokie, kad jisai toliau dalyvavo pinigų plovime, toliau jisai šitos dalykus darė. Ir čia viršuje jūs matote Moniką, šitagi Monikos Navickienės vyrą ir šitagi Ieva Trinkūnaitė. Naujoje jau čia jie labiausiai užsiima kriptovaliutomis, o ta tokia organizacija, jie kripto ten kažkoks tai sudarytas. Žiūrim toliau šitos, kad maždaug žmonės vaizdą susidarytų, kas čia yra, kokie čia hebra. O čia vat mes matome Vitalijų Gailių, man atrodo, naujai Seimo narį,
su tuo pačiu Trinkūnu jie čia reikalus svarstė. Ir kas įvyksta, kaip Navickienė šitame sudalyvauja? Ponas Trinkūnas buvo vienas iš tų, kuris organizavo Druskininkų mero Malinausko visą ūdymą, nes jisai reikalavo savo rinkiminį kaip programai reikalavo privatizuoti visą Druskininkų savivaldybės infrastruktūrą, visą tai, ką Druskininkų savivaldybė turėjo. Ir kai tai neįvyko, būtent konservatorių frakcija, konservatorių liberalų frakcija darė spaudimą, griovė Malinausko ten tą trobą, dar kažką, tai pats gyvendamas, vat, Trinkūnas tuo metu gyveno kitoj Vijūnėlės prūdo pusėj, kada viskas šitas buvo daroma. Monikutė tuo metu, va čia dar vienas įrodymas, Monika, kai viskas vyko, kai jinai pereidinėjo iš Trinkūno biznio, jinai vadovavo Trinkūno bizniams. Ten jinai ir vyras susirado. Nes šitagi, čia mes Jėvą Trinkūnai tą matom, bet Monika pas Trinkūną, va ten dar viena penkta iliustracija, rodo, kad jinai dirbo šitai hebrai. Ilgą laiką. Ir toj vietoj, kada jinai ten padirbėjo, vis užsisuko ir perėjo pas konservatorius. Padėjėjo Seimo nario, ne, nuėjo? Taip, jinai nuėjo Seimo nario padėjėjo ir taip toliau. Ir tada jinai prasidėjo tas sukimas jų aukštesnių, tada įgyjo politinių stogą, būtent per Navickienę. Tokia atrodo, tėtutė, draugiška, švelni, niekam nepasakys blogo žodžio, bet per ją jinai atvedė. Iš Telšio. Taip, jinai atvedė visą šitą gaują pas konservatorius. Ir konservatoriai juose atpažino savus. Va čia vat yra svarbu.